noriu pasidalinti su savo klaidom. Pasidariau savo namą, atsirestauravau šiais metais ir pašalo. Dabar matome visus, kur pradėjo lysti bėdos. Čia šalta palėpė yra, apšiltinta perdanga. Aišku, čia senas namas, sienos visos apšildino fasadas, perdanga liko sena, nieks nieko nedarė, nes... Tai va dabar ką turim. Ant plėvelės kaupiasi lašai vandens, visur matot. Ir netgi kaip kur pradėjus, netgi sausa mediena visiškai kalibruota, netgi pradėjus pelyt. Tai yra dėl to, kad, ne, kad per mažai ventiliacijos. Kaip visi įsivaizduojam, plėvelė difuzinė kvepuoja ir čia išsikvepuos. Visiška nesąmonė. Jinai neiškvepuoja tokio kiekio vandens. Nėra iš apačios garo izoliacijos, apšildinimas prastas, senas. Visa šiluma su visa drėgme eina į palėpę. Tuo pasekoje matome va šitokius negerumus. Netgi čia yra kraigė, mes visą laiką išpjauname tarpelį 5 cm. Padarome, kad ventiliuotųsi per visą stogą virš konstrukcijos. Bet kaip matome, netgi to neužtenka. Tai kaip mes galėtumėm išspręsti? Labai paprastai tą problemą išspręsim. Čia yra ventiliuojamas fasadas po plėvelę lentelės. Plėvelė sudėta, bet čia jos visiškai nereikia, tos plėvelės. Mes ją išpjausim. Va. Ir čia dabar atsidarė ventiliacija. Jaučiasi, kada skersvis traukia. Dabar išpjausiu plėvelę šitam gale, anam gale ir visos problemos šitoj palėpėj dings. Viskas išsivedins. Taip kad palėpės turi būti vėdinamos. Kuo stipriau, tuo geriau. Nedarykit tokių klaidų.